Vladimirui. Sveiki. Labas vakaras. Premjerė, kaip jūs vertinate tuos rezultatus, kuriuos mes ką tik išgirdome? Na, į gerą ar į blogą jūsų partijai? Kol kas labai optimistiškai. Tikrai rezultatai geri, matyti ir netgi geresni, negu galima būti tikėtis. Aišku, dar Vilniaus miestas, Kaunas apylinkės pradės rezultatus siūsti, tai gali šiek tiek matyti pasmukti, panašu, kad taip ir bus. Bet kaip valdančiai partijai 4 metus bus atsakingai už vyriausybę, ir šalį, tai manau, tikrai neblogas rezultatas. Naujausios apklausos rodė apylygius rezultatus jums ir Tėvynės sąjungai. Jūs pats kaip manote, kaip baigsis rinkimai, kas vis dėlto bus pirmoje vietoje? Na, aš noriu tikėtis, kad bus kaip prieš 4 metus ir lems ten labai nedidelis balsų skaičius, tada Tėvynės sąjunga keliais šimtais balsų peržengė. Dabar tikėtina, kad irgi taip gali būti, nes kalbant apie Vilnių, tai vėlgi matyt, galime daryti prielaidą, kad Tėvynės sąjunga pakankamai stipriai bus atstovaujama. Aišku, vėlgi nežinom, kaip balsai skirstysis Vilniuje tarp 3 liberalių partijų, tai Tėvynės sąjungos, Laisvės partijos ir liberalų sąjūdžio. Jeigu tas bus išsimėtymas, sakykime, balsų, tai dar tas rezultatas gali išlikti per proporciją tokia pati, kokią mes matome dabar. Jei bus vis dėlto vadinamoji centro kairės koalicija, kaip jūs vertinate galimų partnerių, socialdemokratų ir darbiečių rezultatus, kuriuos šiandien žinome, kuriuos dabar žinome? Na, darbiečiai mane irgi maloniai nustebino, o socialdemokratų, matyt, mes galvojame, kad bus geresnis rezultatas, bet na, jis yra toks, koks yra. O oponentai jūsų, kaip vertinate jų pagrindinius Tėvynės sąjungos, pagrindinių sąjungininkų, liberalų sąjūdžio ir Laisvės partijos rezultatus? Tėvynės sąjunga tradiciškai tikrai, matyt, niekur nenustebino, pasirodo taip, kaip ir buvo planuota. O tikrai nustebino, matyt, ne mane vieną Laisvės partiją. Tai sunkiai taip suvokti buvo galima, kad iki Vilniaus miesto rezultatų šitą politinę partiją ateis turėdama daugiau negu 5%. Jo labiau, kad mes taip ir laikėm daugiau visi, kad yra daugiau miesto, Vilniaus miesto partija su 2 klausimų tematika. Tai čia tikrai yra nustebinimas. O kaip bus vėlgi po Vilniaus rezultatų liberalų sąjūdžiai, tai vėlgi, jeigu vilniečiai rinkosi Tėvynės sąjungą ir Laisvės partiją, tai liberalų sąjūdžiai, suskaičiavus Vilniaus balsus, gali situacija būti visai liūdna. Kad nepateks į Seimą. Na, nesiduoti prognozuoti, bet dabar balansuoja šiek tiek virš 5% ir Vilnius visgi rinkėjų skaičius yra pakankamai didelis. Bet irgi, matyt, irgi realiai žiūrint, tai 5% peržengti turėtų. Ar jūsų partijos reitingams ir rezultatams, kurie dabar skaičiuojame, galėjo pakenkti jūsų bendradarbiavimus su Lenkų rinkimų akcija, kuri dažnai kaltinama antivalstybiniais pasisakymais ir veikla? Aš manau, kad ne, daugiau atvirkščiai. Jeigu žiūrėtume į rezultatus, tame tarp ir Nemenčinės apygardos, tai tikėtina, kad tikrai didelė tikimybė yra, kad bent 2 apygardose mūsų koalicijos partneriai, tarp kitko tie patys koalicijos partneriai Vilniaus mieste, gal žiūrovai nežino arba primiršė, yra Tėvynės sąjunga, Remigijaus Šimašiaus komitetas ir Lenkų rinkimų akcija sudarantis Vilniaus mieste sostinė koalicija. Tai tikrai mūsų partneriai, manau, ir parama, ir bendradarbiavimas jiem tikrai turėjo pridėti. Ir mūsų tikslas buvo padėti, kad jie tikrai 5% barjerą peržengtų. Panašu, kad taip ir bus. Ne, bet regioninių lygių galbūt yra viena, o kai mes kalbam apie nacionalinį lygį, kur atvirai deklaruojamas palankumas Putino Rusijai, Lukašenkos Baltarusijai, na, tokia partija jums nekelia šiokių tokių abejonių? Tikrai nereikia kalbėti to, ko nėra. Jūs... Tuo metu, kada ši politinė partija yra mūsų koalicijoje, nei vieno pasisakymo buvo nėra nei proputiniško, nei prorusiško. Jie atstovauja šiandien ir Lenkų tautinę mažumą. Ir dėja, dėl to, kad mūsų politinė sistema pabijojo sumažinti rinkimų kartelę, kad galėtų iš tikrųjų tautinių mažumų partijos eiti savarankiškai, sakykime, rusų, baltarusų, lenkų, tai jie dabar kartu yra bendrai koalicijoje ir sudarę turi bendrą sąrašą su rusų visuomenės atstovės, dėl to ir matyt, tie rezultatai yra tokie, bet tikrai šitos partijos nariai nei vienas nepasisakė atvirai būdami koalicijoje prorusiškai ar kažkaip. Na, bet šiek tiek anksčiau dabartinis lyderis ponas Jedinskis yra antiukrainietiškai pasisakęs pastaruoju metu. Tikrai matom, yra pakankamai spalvinga asmenybė ponas Jedinskis ir pasisakė vadovas. Visokiais temų vadovas yra Valdemaras Tomaševskis, partijos pirmininkas, ten yra sąrašo lyderis, tai aš tikrai neturiu pagrindo abejoti jų lojalumu valstybei, atvirkščiai.
O jeigu kalbėtume apie istorinius dalykus, tai na, šitie žmonės, jūs ir poną Jedlinskį paminėjote, ir poną Tomaševskį, tai nebuvo nei komunistų partijos nariai ir tikrai nukentėjo nuo sovietinio režimo, skirtingai nuo jų kritikai, kurie dabar TSKP bilietą padėję ir iškeitė į kitą panašiai skambantį bilietą, dabar tuos žmonės bando kažkaip tai menkinti. Tai tikrai negalima to daryti ir reikia. Taip, turi nuomonės yra skirtingos, jie atstovauja tarp kitko visuomenės dalį, Lietuvos piliečius, kurie galbūt irgi tokių panašių pažiūrų yra, bet reikia... Kurie palaikė Rusijos agresiją Ukrainoje. Jie yra mūsų piliečiai, nepalaikė Ukrainoje agresijos jokios, jie yra mūsų piliečiai. Jie turi teisę savo nuomonę reikšti. Mūsų reikalas yra, kad tokių piliečių reiškinių tokias nuomonės būtų ko mažiau, kad jie tiesiog galėtų sėkmingai būti integruojami į mūsų visuomenę, bet tą reikia daryti mums, o ne atstumti juos, ką daro, sakykime, kai kurios dešiniosios politinės partijos. Ne viena politinė partija nepasistengia, sakykime, kad Lenkų tautinė mažuma galėtų stebėti savo gyvenamojo vietoj Lenkijos valstybės televizijas, o ne žiūrėti tos tankiną. Mes tą padarėme kartu ir aš tikrai džiaugiuosi, kad dabar tie žmonės turi alternatyvą. Ne rusišką propagandą žiūrėti, bet žiūrėti iš Lenkijos valstybės 7 kanalus transliuojamą. Premjerė, jūsų žmonos įrašas su padėka vidaus reikalų ministrui dėl upės gatvės asfaltavimo galėjo pakenkti jūsų partijos rinkimų kampaniją, jūsų sąrašo rinkimų kampaniją? Aš manau, kad padėjo, nes kalbėtume apie tai, kokie rezultatai Vilniaus krašte, tai tikrai matosi akivaizdžiai ir manau, kad ir mums bus palankus tie rezultatai. Ir nematau, dėl ko turėtų pakenkti, jeigu uždaroji Facebook'o grupėje, bendruomenėje, diskusijose, tos bendruomenės jinai po to ištraukiama pakankamai keistai, sakykime, ir atiduodama, žinom, ir kam, ir per ką, bet tu gali diskutuoti toje grupėje. Jeigu tau nepatinka, ar tu manai, kad Seimo nariai Rita Tamašunienė dirbo prastai, tai teik argumentus. Mano žmona turi savo nuomonę, yra savarankiškas žmogus, aš nuomonę gerbiu, didžiuojuosi, kad nepareikšti tokią nuomonę. Ir tai yra tiesa apie Seimo narės veiklą, 8 metai mūsų Seimo nariai yra ir tikrai jinai nevaldiškai žiūri į rinkėjus, tikrai rūpinasi visais gyventojais, ne tik tai, sakykime, vieno ar kito kaimo. Bet čia gal ne šiaip Seimo narė, o ta politikė, ta ministrė ir tos jėgos atstovė, kurie iš esmės išasfaltavo tą skandalingąją upės gatvę, kad ir kaip mes vertintume, ir tai gražina prie to paties klausimo, kuris jose nebuvo eskaluojamas, ar tai buvo jums asmeniškai naudinga. Aš reikės tokias kvailysės, nenorėčiau net komentuoti. Nei Seimo narė asfaltavo, nei vienas ar kitas Seimo narys nesfaltavo. Nei viena gatvė šalyje nėra asfaltuota ne valstybės arba ne savivaldybės. Tai šitą demagogiją vieną kartą reikėtų pabaigti, aš manau. Ir tiesiog nemato nieko beno. Tai yra Seimo narė, kuri dirba ne tik tai, kaip jau minėjo, su įstatymu, kaip ir visi vienmandatininkai, jie rūpinasi ir tomis problemos, į kuris kreipiasi gyventojai kreipiasi, klausimus sprendžia. Premjerė, jūsų prognozė, kiek jūs turėsite procentų daugia mandatėje apygardoje, vis dėlto koks bus galutinis rezultatas, kai turėsime visas apygardas paskaičiuotas apylinkės ir kiek mandatų apskritai po antro turo? Tai prognozė turbūt geriausiai būna, kai po žinių laidos orų prognozės skelbia. Tai čia neprognozuokime, pažiūrėkime, koks bus rezultatas ir matysim. Jūs darėte kokius nors savo skaičiavimus, apklausas ir ką jos jums rodė? Mes naudojomis tomis apklausomis, kurios yra viešai prieinamos ir skelbiamos. Patys nieko neužsakinėjote. Ne. Koronavirusas kokį padarė poveikį jūsų manimu, jūsų partijos populiarumui ir dabartiniams rinkimų rezultatams? Ar parodė, kad jūs sugebate spręsti problemas ir tai padėjo jums, ar atvirkščiai? Aš manau, kad tai padėjo, tai akivaizdu, tai nereikia vėlgi būti pranašu savam kieme. Tai yra tiek ir nepriklausomų bankų analitikai ir kitis ekspertai pasakė ir apie mūsų ekonomiką, kad tai yra stebuklas ir ekonomika tikrai taip ir yra, tarp Europos Sąjungos valstybių yra geriausiai ir atlaikius smūgį ir atsigaunantį yra, tai parodė ir apie tas priemonės, kuris mes taikėmės, nėra pusės metų priemonės visus ketverius metus, kalbant apie socialinės atskirties mažinimą, požiūrį į žmogų, valstybės indėlį, tai manau, kad tas egzaminas, kuris buvo, tai kaip ir valstybinis egzaminas kadencijos pabaigoje, mes jį tikrai išlaikėme. Ir parodėme, kad yra valdžia, kuri geba spręsti, kuri nebijo imtis atsakomybės, nebėga į krūmus, negula ant sofų prie televizijos ekranų, bet sprendžia klausimus. Tai be jokios abejonės, aš manau, kad tie žmonės, kurie vertina, mato ir jaučia, kaip jie gyvena paskutinius 4 metus ir kaip valstybė susitvarkė kartu su jais, aišku, krizės šitoje, tai tie rezultatai yra tokie parodantys. Kodėl tada laimi Tėvynės sąjunga, kas labai tikėtina?
Na, pažiūrėkime, kokie bus rezultatai ir kas formuos vyriausybę. O opozicijoje visą laiką labai lengva būti, jo labiau, kad ir pamiršo daugybė žmonių 8 metai šitos politinės jėgos nebėra valdžioje ir pamiršo, galėtų palyginti. Tiesiog nepamiršo, dalis rinkėjų apskritai nežino, nes, pažiūrėkime, 2009 metais dar net ir balso teisės jie neturėjo, dabar per 8 metus kokia karta užaugo. Tai palyginkim dvi krizės, kaip valdoma krizė buvo 2009 metais ir dabar, tai kaip diena ir naktis. Jūs pats prasitarėte, pažiūrėkime, kas formos vyriausybė, sakykite, kas formos vyriausybė ir kas bus valdančioji koalicija. Aš manau, kad dvi galimybės yra. Tai yra centro kairės vyriausybė. Kas ją sudarytų? Kas ją sudarytų, tai irgi spėlionės turbūt prielaidos labai paprastos yra. Tai yra Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, darbo partija, tikėtina socialdemokratai, Lenkų rinkimų akcija, galbūt dar viena kita kairioji partija, kuriai galbūt pasisteks, nors tikėtina, kad rezultatai labai nerodo dėlių prognozių optimistinių, bet taip gali būti. Ir, aišku, kitoj pusėje yra 3 liberalios partijos, Tėvynės sąjunga, Laisvės sąjunga ir panašu, kad liberalų sąjūdis. Tai kol kas yra tokia dėlionė, 7 politinės jėgos, bet jeigu kažkas dar pasikeis per tas likusias valandas, pažiūrėsim, į kurią pusę pakryps. Tarp kitko, tarp tų partijų, kurias aš išvardinau, gali būti, aišku, irgi kitokie susitarimai ir kitokios koalicijos. Sos darbiečiai neįveiks, ko gero, 5% barjerą. Na, panašu, kad pagal skaičius, kad taip gali atsitikti. Ir labai trumpai, jūsų konfliktas su socialdemokratų partija, čia buvo Ramūno Karbauskio apsižodžiavimai su Gintautu Palucku dėl palaikymo, nepalaikymo, kad jie eis į koaliciją su konservatoriais. Vis dėlto eis jie į koaliciją su konservatoriais ar bus centro kairės koalicija? Tai labai greitai pamatysime. Tai antras turas, reikės kažkaip tai... Jūsų prognozė, kaip vis dėlto bus? Strategija. Kas yra labiau tikėtina? Aš manau, kad jeigu nebuvo padarytų kažkokių išankstinių susitarimų, jeigu nebuvo rašytinių netgi susitarimų, tai didelė tikimybė, kad taip ir turėtų, sakykime, bent jau socialdemokratų rinkėjai tikrai nesuprastų, jeigu susiformuotų vorkštinė koalicija. Bet visko gali būti. Tai aš manau, kad visgi manau, kad tai bus socialdemokratai, kaip ir priklauso, o jie kairės politinė jėga ir stovos tą rinkėją, kuris balsuoja būtent už šitas pažiūras, šitas idėjas, socialdemokratinės idėjas. Ačiū. Ačiū jums. Nu, dabar žvilgsnis į Tėvynės sąjungos lyderius, kurie surengtoje spaudos konferencijoje jau panašu, kad džiaugiasi rinkimų rezultatais ir balsais. Taigi žvilgsnis ten. Gabrieliu. Na, yra tokių ženklų, kad gali taip atsitikti, bet tai pavadintume turbūt, na, kadangi dauguma ir klausančiųjų kalba apie tai, kas bus toliau, ką tai reiškia. Na, tai